Sveiki, čia vėlgi aš Vaidas ir mes dabar esam LTP perčiam serveryje. Ir kaip matot, radom deimantų. Ir iš tikrųjų aš žiauriai apsidžiaugiau, kaip matot, kaip jos atdau, kadangi aš turiu gal kokius 4 iron pickaxes jau, dar 3 turiu šičia inventoriui. Ir neradau ne vieno deimanto, o man jų reikia. Tai jo. Pasimsim šitus deimantus, kol kas fortune nieko neturim, tai tiesiog pasimsim ir štai mes turim achievementą. Opa. Taip pat, ką norėjom pasakyti, tai pirmiausia reikia pasakyti ačiū už aplodismentus. Va tak. Ir jo, čia iš tikrųjų nemažai deimantų yra, kas man patinka. Ir jo, kadangi dabar neturim jokio fortune ar panašiai, tiesiog pasimsim šitus deimantus ir kol kas nyksim iš kasyklų, nes aš jau gavau 8 deimantai, wow. Tai jo. Dabar lėksim tiesiog link namų. Beje, aš jau turiu namus, įsivaizduojate, nes praeitą epizodą dar neįsirengiau, tiesiog kaip ir susižinojau, kur gyvensiu, tačiau dar neįsirengiau. Tai dabar jau turiu šokį tokį namuką. Angelė, aišku, turi žymiai didesnį, nes jinai kažkaip, nežinau, jinai moka žaisti Minecraft'o, aš nelabai moku žaisti Minecraft'o. Tai yra, aš viską darau lėtai ir panašiai. Taip pat dėl apskritai dėl viso šito serverio, mačiau komentaruose maždaug. Sakai, tau nepatinka LTP serveris, bet vis tiek žaidi. Ir dar kai kurie netgi galvoja, kad LTP serveris man priklauso, tai aš jį kažkada sukūriu, bet jis man nepriklauso. Tiesiog aš jį kaip ir perleidau Dariui ir panašiai, tiesiog aš jau nebe LTP, tai ir serveris man negali priklausyti. Ir iš tikrųjų man vienas dalykas nepatinka, kad čia žiauri šuniai laudina, tai mes padarysim šitą ir S, opa. Ir jo, kaip matot, turiu žiauri kietą hatą. Jo, kaip matot, žiauriai stilinga hata, nes čia yra visko, tiesiog, jinai universali, net gravelis, dirtas, ir dar yra toks vienas pastebėjimas, kur aš kraftinus daiktus, kaip jūs manot, kur aš kraftinus daiktus, ogi čia, ir dabar mes pasidarysim deimantinį pikeksą, tai jo, deimantų iš tikrųjų gavom tikrai pakankamai, deimantinio pikekso man reikia, ir jo, dabar žinot, ką mes su deimantiniu pikeksu eisim ir pasidarysim. Visų pirma, tai man reikėtų susitvarkyti truputėlį čestus, kaip man to tas šiaip biškį nemažai maininau. Dar šiaip truputėlį airono iškipiu. Jo, sakau, airono gradau visai nemažai. Tačiau, pala, žinot, ką aš pasidarysiu? Aš pasidarysiu tokį dalyką kaip hopperis. Tai, okei, man reikės šiek tiek airono. Ir dar 2, va tai va. Ir pasidarom savo didingą į hopperį. Vat tak. Man tiesiog jis pravers, nes susikrausiu, tada tiesiog išsijimsiu ir man automatiškai toliau keps. Tai jo, dabar tiesiog susikraunam visus kepamus dalykus ten į viršų. Ir po truputėlį išimsim ir galiausiai viskas iškeps. Tai jo, dabar tiesiog palauksim, kol šis iškeps, po to išimsim, o po to keps visą kitą. Iš tikrųjų, ironas automatiškai dėsis, kai tik jis iškeps, tai jo, du stakai, tiesiog papildoma vieta ir jo, sutaupom airono visko, tiesiog ne tai, kad sutaupom, bet išleidom tik 5 airono ant tokio gan naudingo dalyko. Tai jo, dabar apie šitą hopperį čia mažiau reikia aiškintis, esmė 8 deimantus gavau, 3 jau sukraftinu, į šitas, iš tikrųjų pikeksus pasiliksiu. Tai jo, ką aš dabar eisiu daryti, iš tikrųjų dar yra gan prastokiai čia su maistu, bent jau man, nes aš jau kelintą kartą buvau vos nenumiręs iš bado. Tai pasidariau čia šiokią tokią fermikę morkų. Ir čia dar turi javų fermą, tačiau jos dar nebuvau niekart nurinkęs, jau kažkas ištrypė begėdžiai kokį. Ar čia šiaip kokį mobį, nežinau. Ir jo, dabar iš tikrųjų galiu parodyti truputėlį, kur mano teritorija. Mano teritorija yra apžymėta štų kobolstonų, nes mes su Angelė čia, kad nesipieštumėm dėl teritorijos ir panašiai, tiesiog apsitvėrėm savo teritoriją. Aš tikrųjų palaini, nežinau, ar apsitvėrė. Bent jau, man atrodo, jinai torčiais apsidėjo ar kažką tokio, nes mano neapšviesta. Bet jo, čia jos namas ir čia jos teritorija aplink, nu, maždaug savaime aišku. Tai jo, čia jos namas, kai visada to pačio stilius, modernus stilius, tik tiesiog, kad dar, aš dabar nepaminu, ir jis sakė, greus viską ir statys per naujo, ar tiesiog pakeis blokus į baltą sniegą ar panašiai. Bet esmė, man jos namas patinka kai visada, nes jis toks modernus ir, ja, aš tokių statyti nemoku, todėl turbūt ir patinka. Tai jo, bet dabar padarysiu iš tikrųjų naudingą dalyką. Iš tikrųjų, šiek tiek ir aprodysiu patį serverį, kadangi daug kas iš tikrųjų gali daug ko nežinot apie patį serverį. Tai jo,
Tiesiog, nes daugiausiai turbūt žiūri tiesiog Dariaus video ir mato tiesiog Dariaus namą. Tai šitą dalyką mes pabandysim pakeisti dabar ir truputėlį pasivaikščiosim po visą teritoriją. Tai visų pirma, kaip pastebėjot, ten, kur įsikuria žmonės, aplinkui dažniausiai nebūna nieko. Šį kartą štai ten turėtų būti kažkas. Žodžiu, tam kalne, man atrodo, Lukoilas, aš nežinau, kas tas Lukoilas yra, bet ja, jis ten įsirengęs. Ir dabar iš tikrųjų pareina naktis ir būtų gerai man išmiegot, bet neturiu lovos. Tai esmė, dabar vis tiek varysim truputėlį į apačią ir iš tikrųjų man reikėtų dar pasidaryti kibirą ir prisisemti truputėlį vandens. Ir ką man to vandens, ir ką man to kibiro, tuo jau sužinosiu. Palabiausiai man reikia susikraftinti. Lemo kreivai krapno. Opa, turim kibirą. Greitai nubėgam vandens, kol dar neparėjo čia visokių armijų. Ir iš tikrųjų čia pas mane yra gan neblogas ežeriukas. Maždaug naktį va šitam būtent ežeriuke būna party, nes jie visi žiūri į mane. Seniau čia nebūdavo langų. Dabar sudėjau langus. Langus. Jo, tiesiog užmūrijau langus. Ir dabar zombiai nežinau kaip jie reaguoja, bet seniau jie maždaug čia va ateina ir ir tai varinėja. Tai jo, iš tikrųjų prašaudavo skelet. O kaip iš išlipti? Aš čia po pirmą kartą įkritau. Jėzus Marija. Tai va kodėl jis šiandien išlipdavo, viskas aišku. Tai čia uždedam tą patį dirtą. Tikriausiai pirmą kartą čia įkritau, normaliai. Tai jo, turim vandens ir dabar galim varyti į savo kasyklas. Ogi mes pasidarysim pagaliau taką link savęs, nors mes nesam labai jau toli nuo spono, kaip ir dauguma žaidėjų, nors iš tikrųjų kai kurie yra žiauriai toli nuo spono, bet esmė, kad mes, plana gal iš tikrųjų tam reikėjo, jo, man čia reikėjo lipti. Kad mes pasidarysim Nether portalą, kadangi čia visas keliavimas vyksta Ender, štai ne Ender, Nether portalu. Esmė, visi yra sujungti, tiesiog sumažinami atstumai per Netherį. Ir dabar, man reikėtų čia šiek tiek apšviest. Dabar mes prisikasim kokia 14, iš tikrųjų gal biškai daugiau, nes obsidiano man visgi reikės ir enchantment stalo ir panašiai. Tai jo, šiek tiek daugiau prisikasim obsidiano. Manau, padarysiu bendrą portalą tiek man, tiek Angelei, kuris bus maždaug per vidurį, jeigu ką maždaug laikina ar kažką tokio, jeigu kas vat, po to galėsiu pakeisti jo būtent vietovėte ar kažką tokio. Ir plama čia išsikasiais ar nelabai. Jo, gerai, gavau du. Tai aš manau, kad grįšim tada, kai aš jų turėsiu užtektinai obsidiano. Tai ja, greit grįšim. Na ką, mes jau čia su 21 obsidiano biškai pakalėm ir manau šiek tiek jau užteks. Čia buvo skeletas užpuolis, dar čia XP nuplaukė kažkur. Tai jau susirinkam šį XP. Iš tikrųjų XP šį kartą kažkaip lėtai kyla, nors iš tikrųjų porą kartų buvau miręs, bet su mažu leveliu. Jo, iš tikrųjų gal jūs mane prastai girdite, aš prieisiu šiek tiek arčiau. Ir jo, dabar iš tikrųjų turim šito, visko turim žodžiu. Ir apie patį LTP noriu dabar šiek tiek pakalbėti. Kadangi daug kas iš žiūrovų labai dabar pradėjo stumt ant LTP ir panašiai, kad čia gavosi maždaug vos ne, nu tiesiog šūdas, ane? Tai visą šitą dalyką galima pabandyti sutvarkyti. Nes esmė, ką Darius norėjo padaryti? Darius norėjo sugražinti žaidimo atmosferą į šitą serverį, ne? Tai dabar šita žaidimo atmosfera yra, žiūrėkit, yra žaidėjų, turim netgi du pažįstamus, ai, ne tris, žiūrėkit, visi man pažįstami. Tai jo, L mechanikas yra draugužis LT, beje, jeigu nežinot, o Rat yra meškėla, tai jo. Esmė, Darius norėjo sugražinti žaidimo atmosferą, todėl prikvietė daug žmonių visokių. Tačiau jisai pamiršo vieną dalyką, kad LTP tai yra YouTuberių serveris ir dabar būtent šitam serveriui nelabai yra YouTuberių, ką mes pabandysim ištaisyti. Tiesiog bandysim kaip nors sukviesti senus narius ir galbūt sukviesti naujų narių, kurie būtų jums žinomi. Ir šiaip mes šiandien su Meškėla daug čiatinom apie visą tą. Tiesiog bus ir perbalsavimai dabartinių žaidėjų, tiesiog perbalsusim visus žaidėjus. Nes palaukit. Na jo, man truputį sutrukdė. Tai esmė bus visų žaidėjų perbalsavimai. Tiesiog čia aš ne, aš pavyzdžiui pusę žaidėjų nežinau, bet aišku bandysiu sužinot kaip nors.
Kai kuriuos jau iš tikrųjų žinau ir tikrai nėra jie blogi, bet pavyzdžiui, vienas jau kaip ir yra išmestas, nes jisai tikrai, nu, žodžiu, gal pirštais nerodysim ir panašiai, nes jo, buvo ir nelabai tokių gerų žaidėjų ir panašiai, tai jo. Esmė bus viskas perbalsuota ir bus, kai priimami bus nauji žmonės, visada bus balsavimas. Ir daugiausiai priimsim tik YouTuberius vėlgi, nes... kodėl sakau priimsim? Tiesiog Dariui reikėjo pasiūlymų ir panašiai, todėl jis kaip ir norėjo su manim pasišnekėti. Ir jo, mes su Meškėla nusprendėme, Meškėla ten irgi ten vienas pagrindinių žodžių. Tiesiog reikia šitą serverį, reikia čia įvest tvarką ir jo. Todėl bus tvarka. Tai jo, dabar iš tikrųjų aš norėčiau būtent tą vietą išsirinkti, kur bus tas portalas. Ir aš manau, kad kur nors gal čia ir padėsiu. Pavyzdžiui, iš čia. Kodėl čia man lagina? A, čia nelagina, viskas čia. Taip pavalgom iš kurį. Ir iš tikrųjų man reikės apsiskaičiuoti koordinates per nederį. Tai žodžiu, dabar tiesiog pastatau čia portalo rėmus. Tak. Turim portalo rėmus, gerai. Ir dabar man tiesiog reikėtų apsiskaičiuoti nederio koordinates, tai aš čia atsistosiu ir aš tuojau grįšiu apsiskaičiavęs tas koordinates, nes nenoriu čia makaluotis per video. Tai jo, tuoj būsim. Na gerai, dabar jau turiu koordinates apsiskaičiavęs. Ir dabar tiesiog man tai reikia padaryti Flint and Steel ir uždėk šitą portalą ir pastatyti. Lemą, man reikės biškai daugiau obsidiano. Aš apie šitą nepagalvojau. Pala, aš tada nukirsiu kampus, tada užteks. Lemo gerai, kad šiek tiek daugiau biškai prisikirtau. Tai jo, nukirsiu kampus ir tada turėtų užtekti ir portalui nederį. Tada viskas čia. Pasiimam tave. Kirskis greičiau. Opa, turim. O 10, nu ir dar tą nuimsim, tiesiog kad negadintų čia vaizdo. Keistai toks stovintis portalas su vienu kampu. Greit nuimam. Opa, viskas, dabar galim varyti Flint and Steel. Man atrodo, titnago aš turiu, tai viskas yra chill. Ir jo, uždegsim tą portalą, padarysim, aš aprodysiu šiek tiek, kaip veikia visas šitas Nether Hubas, nes nežinau, gal dar nėra rodęs. O aš dabar išimsim ir iškart kepa. Tai jo, dabar pasiimam vieną flinto, ne flinto, o airno, ir vieną dabar jau flinto. Ir pasidarom freaking flint of steel. Flint and Steel. Šūdas, nemoku šnekėti. Gerai, tai dabar tiesiog uždegsim tą portalą ir nueisim pastatyti kitą portalą tose koordinatėse, kokias jai mums reikia. Tai jo, uždegam šitą portalą. Ups, nepataikiau. Opa. Dabar pažiūrėsim, kur mes atsirasim. Aprodysiu visą tą portalų sistemą. Netherhubas. Gerai, kur aš atsiradau. We need to go deeper. Geras, geras. Ok. Ir aš atsiradau šiek tiek nelabai ten. Pala. X dar truputį į tą pusę reikės eit. O Z šitas. O, po tai čia viskas čia. Tada tiesiog tiesiai į ten. Ir jo, ir bus gerai. Tai jo, pasikasim truputėlį. Čia kažkur gastai yra, man rodos. Tai jo. X beje turi būti minus 86. Tai kiek čia, 10 kokia blokų ir viso. Dar reikės perrašyti truputėlį lenteles arba tiesiog dadėti savų, kad žmonės žinotų. Ir po to reikės dar apdailą padaryti, bet apdailos manau per šį epizodą nedarysim. Tiesiog padarysim, kad galėtumėm nueiti link mūsų to portalo. Bent jau. Tai 86, tai pala dar šitas, 82, tada 4, 1, 2, 3, 4. Ksio, arba ten jau stovės mūsų portalas. Gerai. Ir iš tikrųjų jau galėsiu po truputį pradėti daryti savo namą ir panašiai. Bet aišku, aš iš karto pradedu statyti, nu, nestatau jokių laikinų chatų ir panašiai, tiesiog iš karto statau kažką rimto, tai reikės tiesiog susirinkti normaliai resursų ir panašiai čia. Šičia dviejotas, ja, tai šičia ir bus gerai. Tai ką, padarom portalą. Ir uždegam jį. Ir pažiūrim, ar jis veikia. Na. Puiku, atsirandam čia, dabar einam į čia.
Ir pažiūrim, kur dabar atsirasim. Čia, puiku. Taip, tai dabar tiesiog pasimsiu, šiek tiek reikės nusikirst porą medžių ir pasidarysiu lentelių, nes žmonėms reikės žinot, kur eit, kad pas mus patektų ir panašiai. Tai jo, šitas skaitysis kaip tiek mano, tiek Angelės. Tai jo, parašysim Angelė ir Arija. O tai va. O, lentelės, lentelės. Ai, nu aš medienos neturiu, tai pasiimam kirvuką kažkokį tokį. Ir einam kapot. Aš iš tikrųjų iš to kirvuką nenaudosiu net. Mėsiu čia lauk ir pasidarysim, manau, aironinį, kitaip tariant, geležinį. Tai jo, kur mūsų kraftastalis. Štai čia kraftastalis mūsų. Ir viso, turim savo kirvuką. Einam porą medžių nukirst. Kaip matote, Angelė yra pasidarius beržų fermą, nes jai reikia tos šviesios medienos. Bent jau reikėjo, nežinau, ar dabar reikia. Ir jo, dabar nusikirsim nedaug, kiek čia, kokius 3 medelius. Ir galėsim, lemo, kodėl aš F3 dabar lošiu, F3 man dabar nereikės. Ir jo, 3 medeliai ir užteks, manau, viskam. Tai va, šitas dar medelis. Ir varysim daryti lentukės. Daug tų lentukių irgi nereikės, tiesiog kad žmonės žinotų, kur eit. Ir reikės aprodyti man jums tą visą nether hubą. Tiesiog galbūt ne visur nueisiu, bet esmė, kad aprodysiu kur kas kaip. Nu tiesiog po Nether Hubą pavaikščiosiu, bet ne po portalus. Nes per daug laiko, manau, tai reikalautų. Bet tam, manau, irgi galėsim skirti epizodą. Ir dabar jo, aš ką norėjau, ai, nu aš norėjau padaryti lentelių. Tai kiek čia, nedaug tai reikės, tai padarom iš tiek medienos, šiek tiek pagaliukų. Ir jo, kiek čia tų lentelių. Nu, 9 lentelės bus pats tas, manau. Tai jo, bėgam į Nether Hubą, sudėsim savo lenteles, kad mes ten gyvenam ir panašiai. Ir jo, manau, viskas bus chill. Tai ką, greit nubėgsim. Manau, kitų lentelių negriauti, tiesiog dadėsiu savo, kad po to nepridaryčiau kokių klaidų ir panašiai. Tai jo, va, štai šičia, Lukoilas. Tai man čia reikėtų kažkaip dar parašyti, lemba, aš tokio bloko tai neturiu. Tiesiog dadėsiu tada šičia. Angelė ir kaip, ir Vaidas. Ir tada dadėsim tokių, kaip ten tie, pala, kur, va, rada. Gerai, tada čia, kad žmonės žinotų, pala, kaip toje, niekas, Lukoilas. Lukoil, ai, tai taip ir rašas, viskas gerai tada. Lukoilas. Ir tada pridedam tokių. Ir čia Angelė. Ir Vaidas. Ir pridedam tokių. O tak. Čia kaip matot, aš net nežinau, kas ten toks buvo. O, busteris. Tai jo, čia dar parašysim, prie viršaus reik pavalgyt biškį. Gerai, ką mes čia matom? Nether hub, ne? Tai čia reikės kaip nors dar rašyt. Lukoilas. Gerai, šitą nugriausim. Jo, nika jau kaip ir žinau. Tai jo, šitą nugriaunam. Parašom. Nupiešim tokį. Tada Lukoilas. Angelė ir Vaidas. Va ta. Ir kur dar čia reiktų? Va, hubas. Hubas ten, tai nuo hubo reiktų dadėt. Manau. Lukoilas. Dar rašysim. Angelė. Vaidas. Va tak. Nu viso, turim savo hubą ir galim iš tikrųjų šiek tiek pavaikščioti, kas man reikia F3 ir S, kad užloadintų biškį. Ok. Tai čia kaip supratau yra pagrindinis tas hubas ir nuo čia yra visi šitie keliai. Tai čia yra laisva vieta, įdomi čia. O čia toli važiuot su šitu? Iš tikrųjų gal net nuvažiuokim. Pažiūrėkim, kas per laisva vieta. Ai, nu nieko nėra. Nu ir gerai, nu ir nevažiuosiu čia. Toli labai. Taip, čia turbūt irgi laisva vieta. Čia irgi niekas neparašyta. Nubėgsim pasižiūrėti, kas čia. Gerai, čia irgi kažkas. Iš tikrųjų, čia žiauriai įdomiai padaryta.
Reikės man pačiam čia kažkada apsivaikščiot. Nes čia tokių va pridaryti žiauri, žiauri gera sistema. Man jinai patinka. Čia kaip supratau, viskas pagrindė nederi ir vyksta. Kas yra bent jau man žiauri įdomi. Iš tikrųjų nežinau kas čia yra, reiktų nueiti. Pasižiūrėt bent jau. Tai jo. Downloading terrain. Ir mes čia turim... Kažką vis dėlto turim. Ir kino čia namas būtų. Kažkaip neaišku, grindų nėra. Nu jo, įdomi, įdomi. Esmė, na, nederoba gal jau supratot. Džiauri, bent jau man tai džiauri patinka. Gerai, nuėdami atgal, parbėgsim. Čia gal tiesiog reikėtų skirt atskirą epizodą. Tai manau, per sekantį epizodą pavaikščiosim truputuką dar po šitą hubą. Ir apžiūrėsim kitus žmonės. Tiesiog. Nes manau ir jum įdomu, kadangi nei aš, nei jūs nežinom, kur čia kas gyvena ir kaip čia viskas atrodo. Tai manau, per sekantį epizodą šito serverio būtent ir bus apžiūrėti šitą hubą. O kol kas, manau, šiandienai užteks ir ja, viso gero.